pirmadienio vakarą visiems krepšinio gerbėjams. Dabar jau mes ir Cido arenoje Panevėžyje. Paliekame Norfo studiją Vilniuje ir keliame. Meta didesniu nei 40% taiklumu. Lietkavičius irgi gali pasiūlyti tritaškį, vienas taikliausių Lietkavičius. Panevėžio Lietkabelio vidurio puolėjo išrinktoji stebi ir šį savo palaikomos komandos greitą išpuolį. Marius Valinskas, du jo taškai, Lietkabelis akivaizdu, kad puolime užtikrintai ir naudingai. O, kažkas naujo, Arnas Butkevičius. Dvigubina gynyba prieš Arną Butkevičių ir kaip gerai Butkevičius įvertina situaciją. Ir vienas prieš vieną pažaisti Margiriui Normantui. O puikus perdavimas, geras suokalgi Dainiai. Sugebėjo ir Lietkabelį du kartus nugalėti. Tai yra Vilniaus ryta, taip norėjau. Tas kairė ranka ir Kaloidzakis iki galo. Sekeliu Andriu Galdo gynybą. Butkevičius dabar žaidžia. Pražanga ir Džordžio Gagičius. Antrą kartą šios dienos rungtynėse. Valinsko du prieš du su Gagičium ir taiklus metimas iš toli. Galdukas, pakabintas kamuolys ir Andriu Galvokas, kaip gerai gynėsi Paulius Valinskas ir kaip gerai aikštelė mato Arnas Butkevičius. Taip. Kaunas pakauno Žalgirio ir mačio su Alytaus Dzūkija. Marius Valinskas pelno savo gos, dabar jau klysta, taip. Ir Marius Valinsko perdimas Vyteniui Lipkevičiui ir šio žaidėjo figūra. Ir vėl Girdžiūnas prieš Gytį Masiulį, dabar siūlo tritaškį metimą ir antrą kartą pailiui. Gali išlyginti rezultatą Girdžiūnas. Finišuoja Mindaugas Girdžiūnas su ferverkais. Vienas pats šiame kelinyje. Dabar pakeistas Masiulis. Ir Martynas Echodas kyla aukštai. O, Ivanas buvo kokia versti. Išmaudė. Jeigu bus taškai, tai gali būti Lietkabelio komandos triumfo. Triumfo garsiai. 80-73 ir Vilniaus iš aukštų. Jau gal galėjo teisėjas ir 5 sekundės. Tu taškai ir pražanga. Vytenis Lipkevičius prieš Andrių Gadulką. Ryto gynyba. Gadulkas. Meta ir tai yra viskas, 85-79. Taip, galutinis rezultatas, sveikinimai Lietkabeliui, baigė atkakli kova,